Skambiomis orkestro melodijomis prie Pasvalio turgavitės gatvės muzikos dieną pradėjo Pasvalio kultūros centro pučiamųjų orkestras, vadovaujamas Algirdo Mikalausko. Gatvės muzikos renginyje dalyvavo seni ir jauni, profesionalūs ir vos mokantieji groti bet kokiu muzikos instrumentu. Pagrindinė ir vienintelė renginio sąlyga – muzikos garsais įkvėpti gyvybę savo miestui. Vilniaus gatvėje tarp Nordbanko ir muzikos mokyklos praeivius linksmino armonikierius Petras Brazdžionis su draugais. Šalia Pasvalio muzikos mokyklos pastato koncertavo šios mokyklos auklėtiniai. Daugumai jų tai buvo pirmas viešas pasirodymas. Prie banko ir ant parduotuvės Lizėje laiptų gitaromis grojo Pasvalio Petro Vileišio gitaristų ansamblis kartu su mokytoju Sigitu Paliliu. Šalia kavinės arka ketinusi koncertuoti kaimo kapelos valia persikėlė prie muzikos mokyklos. Šalia jų pakaitomis koncertavo Elonos Rodžienės vadovavimas Pasvalio muzikos mokyklos akordeonistų ansamblis. Prie Pasvalio kultūros centro instrumentinę muziką visai tyliai grojo Evaldo Kondroto ir Rimvido Mitkaus duetas. Gatvės muzikantų šventės organizacija daugiausiai teko rūpintis Pasvalio kultūros centro direktoriai Danutei Brėmėlytei. Tačiau didžiąją suplanuoto renginio scenarijos dalį teko keisti dėl netikėtos monsinjoro Jono Balčiūno mirties. Buvo atsisakyta folkloro ansamblio Raks koncerto aikštėje prie bažnyčios, atšauktas roko grupės Plentas pasirodymas prie kultūros centro bei muzikos mokyklos Yamaha auklėtinių koncertas prie viešbučio pas Rimą.